Maža bet didi. Gabrielė atliko Lietuvos Respublikos himną Šiauliuose ir taip startuoja šiandienos tiesioginė transliacija. Lauryną Birutį. Čia vėlgi arba žais pats, arba taip. Atiduos kamuolį Darišui Lavrinovičiui, Evaldui Šauliui. Žemaitis. Geras perdavimas Nikui Zeislavui ir vienas tų labai retų epizodų. Zeislavas. Staigus metimas iš trijų taškų zonos. Sukūrė Šarūnas Beniušis sugebėjo. Ir štai taip, Laurynas Birutis sutriuškina Kšištofą Lavrinovičių. Akimas Raitas kitoje aikštelės pusėje pastebi laisvą Kristupą Žemaitį. Trys taškai ir atėjo laikas Ramūno Butauto minutės pertraukėlei. Mavra Darišui nespėjo. Čia Šarūnas Beniušis, jo gynybos klaida, nespėjo sugrįžti. Sabeckis, Urbučius. Puikiai įmeta kamuolį Laurynui Birutčiui. Dovanų. Lorenzo Williamsas ir štai aplenkė net Donatą Sabeckį. Lorenzo Williamsas ir pelno taškus su... Ir vėl įmetė kamuolį Lorenzo Williamsas Gintarui Leonavičiui. Štai pas pelnė po du. Čia paskutinė ataka antroje dalyje, pirmoje dalyje ir Kristupas Žemaitis. Net kas kitas, o Kristupas Žemaitis, pelnydamas savo 11 tašką, išvedai priekį aikštelės šeimininkus su finaline sirena. Jis tai pirmai rungtynių daliai, nes Kristupas Žemaitis iš tikrųjų sugražino Šiauliams. Neblogas buvo perdavimas Darišui Lavrinovičiui iš Lorenzo Williamso, bet perima tą kamuolį šeimininkai ir Ramūnas Butautas. Žaidimą trečiojo kėlinio pradžioje. Lorenzo Williamsas, Darišas Lavrinovičius, meta per Kristupą Žemaitį ir pataiko svarbų metimą brolis iš trijų taškų. Gynėjas. Tiesa visai neblogai, jis atrodo šioje serijoje. Štai. Vaidas Šepukaitis atmeta kamuolį Kšištofui Lavrinovičiui. Šis sega iš trijų taškų zonos. Sportinio pykčio turi. Žanis Peineris nenuvilia ir atperka Vaido Čepukaičio pasą. Lorenzo Williamsas. Zėjais loptas ir dar vienas tolimas jo metimas šiandien. Raitas ir laukia šio perdėjimo Žanis Peineris. Dominikui Mavrai, Mavro Peineriui. Peineris! Sabeckis. Na, čia Kšištofas, pažiūrėkit, jau nieko nebespėjo. O Laurynas Birutis pagaliau. Prieš žymiai jaunesnį ir energingesnę šeimininkų sudėtį, bet čia ir patirties. Ir patirties reikia žaisti tokias minutės. Žanis Peineris, Mavros užmestas kamuolys. Dar Mavra. Na, matėsi, kad laukia metimo ir iš driplingo Dominikas Mavra. Kokį skaudų. Mavra. Dominikas Mavra ir jis įmasi darbo ketvirtajame kelinyje. Tik trupinėlis. Kristupas Žemaitis iš trijų taškų zonas. Taiklos metimas. Kristupas Žemaitis. Mavra. Išėjęs labai toli Laurynas Birutis. Labai toli. Ir dar vienas taiklus metimas. Lorenzo Birutis. Pamato Sabeckis. Sabeckis. Labai svarbus metimas. Ir dar kartą Šiauliai. Tas metimas, aišku, rizikingas. Prameta ir specialiai prameta Simas Jasaitis, Donatas Sabeckis per visą aikštelę ir Šiauliai pralaimi šias rungtynės po super atkaklios kovos. 84-85 Panevėžio Lietkabelis keliauja į BetSafe Lietuvos krepšinio lygos pusfinalį.